ką daryti, jeigu įkando arba uodas, arba muselė, kiekvienas įkandimas, mes patys žinome, kad sukelia be galo didelį niežulį. Mes pradedame tiesiog kasytis. Lygiai tą patį daro gyvūnas. Jisai pradeda su dantukais, jis pradeda tiesiog tą vietą audrinti. Tam, kad apramintumėme niežulį, mes naudojam visą laiką eliksyrą trečią, tai yra priemonė būtent apraminti niežulį, bet lygiai taip pat, jeigu yra pažeidimas, greitai užgydyti. Tai tiesiog įsivaizduokim, kad čia įkando pas mus vabzdys ir yra paraudimas, tiesiog pasiemame ir lašiuką įdedame ir patriname. Taigi, po kiekvieno pasivaikščiojimo metu mes bet kokiu atveju turim apžiūrėti gyvūną, ar viskas yra tvarkoj, ar nėra įkandimų. Ir jeigu yra įkandimų, tikrai naudokit šitą saugią priemonę, todėl kad jinai bet kokiu atveju ir sumažina niežulį, ir stipriai regeneruoja odą, labai greitai gydo ir labai greitai padeda nuo visų įkandimų, nuo visų niežulių. Mes lygiai taip pat naudojame ir patys savo, todėl kad tai yra natūrali apsauga greitai veikianti.